Pas kokios nuotaikos? Čia neskaičiuojam, mes čia kaip tik gera treniruotė, tos varžybos, tai čia tikai kuo daugiau startų, to geriau. O šiaip tai visą laiką sunku startuoti Lietuvoje, sunkiau negu kur nors startauti, ne arena, nes prie pasaulio čempionato aš prieinu savo geriausiai formai. O vis tiek, kad prieiti prie tos formos, pikas gali būti tik vienas per sezoną, vienas, du. Dėl to Lietuvos čempionate aš startuoju ant nuovargio dažniausiai fono arba po tokios stovyklos, 3 savaičių ar 2 savaičių stovyklos startuoju. Dėl to sunku, nes tu atsistoji startą ir tau toks adrenalinis ne nuo to, kad šalia konkurentai, o nuo to, kad nežinai kaip tu, ant kiek dabar gali pravažiuoti, ant kiek tu spėjai atsigauti. Dėl to labai sunku ir įdomu. O kodėl nedalyvaujate dviviečių varžybose? Manau, kad užteks, reikia ir kitiems uždirbtos medalius, nes mums negaila ir visą laiką duodam teisę. Mes norim kaip tik motyvuoti, bet kai mes startuojam, pavyzdžiui, kiti atsisako. Tai dėl to, kai mūsų nėra, tai ten tokio, daugiau žmonių susirenka pakovoti dėl aukso. O geriau jaučiatės, kai Tomas Gadeikis sėdi su jumis vienoje kanoje ar kai ir kloja šalia? Man nėra skirtumo, man gerai, kai jis šalia, kai per treniruotės, nes jis geras sparing partneris, geras draugas ir geras partneris valtį, tai smagu su, kai gerai sutariam, tai visur gerai. Kokie dabar artimiausi tikslai, kokios varžybos prieš akėje laukia pačio? Kitą savaitgalį dar su Ignu Novakausku važiuosim į gavom asmeninius kvietimus į prezidento taurį į Maskvą. Važiuosim, ten tokius bus irgi įdomios varžybos, kur apdovanos prezidentas Rusijos. Tai jeigu tokią kvietimą gauni, tai negalima atsisakyti. Ten sudalyvausim, o po to, aišku, liks tik tai pagrindiniai startai, Europos čempionatas ir pasaulio čempionatas. Bet pas mane, aš šiame taip suplanavau savo grafiką, kad pas mane bus tik vienintelis toks pagrindinis startas, tai pasaulio čempionatas. Dėl to Europos čempionatas irgi bus kaip gera treniruotė. Sakykit, ar galima pastebėti kokių ryškesnių pokyčių Lietuvos čempionatuose, ar auga meistriškumo lygis varžovų? Taip, taip, šiemet ir, pavyzdžiui, jeigu sakyti apie konkurentus, apie jaunius, jaunimo rinktinį, tai auga pamaina tokia gera. Dabar šį sezoną, galim sakyti, ir rimtus tokius pretendentus turim ir suaugusių grupį, ir jaunimo grupį, ir jaunių grupį, kur visur galim pretenduoti, nu, net ne medalius, o aukso medalius galim pretenduoti. Dėl to labai gerai, per pasiruošimą sezoną šiemet paėmėm Geniką Žūstautą, kuris dabar buvo trečias, ir Vadimą Korobo, kuriam dar 17 metų, bet jis labai jau gerai ir kloja. Tai kartu sportavom, kartu ir važiuojam varžybose. O kaip pokyčiai, tai aišku, pagrindinis pokyčiai, tai startų sistema, pasaulinio lygio, geriausia pasaulyje, galima sakyti, tokia, kokia bus olimpinėse žaidynėse. Tai čia labai gerai, nes mano silpno vieta buvo visą laiką startas. Nes aš pernai per pasaulio čempionatą, galima sakyti, pralaušiau dėl blogo starto. Per anksti pradėjau ir daryti, atsirėmėjau tą boksą, o galimybės neturėjom padaryti gerus treniruotis prieš varžybas, nes tik išbandėm per varžybas tą starto sistemą. O šiemet jau turėsim ir prieš pasaulio čempionatą kokią savaitę skirsim startams. Gerai, sveikinam su pergale ir sėkmės ateityje.